Vieną rugpjūčio savaitgalį po saulėta Palangos saulė ėmė ir susirinko išmaniausi būsimieji Klaipėdos apskritai socialiniai verslininkai. Čia vyko jau antrasis socialinio verslo sprintas įjung poveikį. Patogiai įsirengę po jūro ofise Out of Office, renginio organizatoriai programą pradėjo aktualios diskusijos tema, kas yra ir kas nėra socialinis verslas. 7 šios srities ekspertai pasidalino ne tik savo žiniomis ir išmintimi, bet ir padalino kritikos bei pastebėjimų, kas mūsų šalyje galėtų pasikeisti, kad šios rūšies verslas klestėtų sėkmingiau. Kiek vėliau prisistatė visos sprinte dalyvavusios komandos, o jas sveikinimo žodžiu pasitiko renginio organizatorė, Europos socialinio verslumo ugdymo ir inovatyvių studijų instituto vadovė bei Changemaker Zone iniciatorė Simona Šimulytė. Nors ir kvietė pajūrio saulutę, poilsiauti nebuvo kada. Kiekviena sprinte dalyvavusi komanda buvo kviečiama konsultuotis net su 33 marketingo, IT, inovacijų bei kitų sričių ekspertais, klausyti specialistų paskaitų bei kitaip tobulėti, įdant 3 dienų sprinto pabaigoje galėtų įtikinti vertintojų komisiją, jog tai jų verslo planas yra vertas didžiojo prizo. Kvietimo į socialinio verslo akceleratorių bei 15 tūkstančių eurų reikiamai įrangai įsigyti. Taip pat kiekvienai renginyje dalyvavusiai komandai atiteko specialūs prizai iš renginio draugų Hostinger, svetainių kūrimo platformos Zairo bei Paysera. Žinoma, socialinio verslo renginys neapsėjo ir be įvairių socialiai atsakingų sprendimų. Renginio metu dalyviai buvo kviečiami dėvėti specialias Out of Office ir Changemaker Zone atributika papuoštas apsauginės kaukės, naudotis daugkartinę puodelių sistemą skatinančiais kap-kap puodeliais, na o juos visuomet buvo galima pripildyti gardžia Palangos kafeino kava. Kas turėjo laisvą minutę, galėjo užeiti į Lietuvos socialinio verslo asociacijos diskusiją ir pasikrauti dar daugiau naudingų žinių. Žinoma, kai kurie tą laiką išnaudojo patogiai pardami po stalu. Daugiau informacijos apie Lietuvoje vykstančių socialinio verslo skatinimo renginius galite rasti changemakerson.com arba changemakerson Facebook'o paskyroje.